Sveiki, gyvi, sveiki atvykę į Dausuvą arba atsarginę Lietuvą. Važiuojam. Arba kitaip tariant, Madagaskaras, taip ir sakė. Madagaskaras. Bet safe kazino, bet safe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Valiutos keitimas. Valiuta 24.lt. Sveiki, visi žodžiai reikia pradėti nuo... Galvau, pradėsiu nuo vietos, jau kai atskrendam ir būnam laimingi ir labai labai apsidžiaugę. Žodžiu, šiuo metu strigom Nairobio oro uoste, Kenijoje. Skrydį į Madagaskarą nukėlė geras 10 valandų, tada reikėjo ilgai laukti, kad duotų patvirtinimą kažkokį, kad duos viešbutį. O dabar kita bėda, kad reikia turėti vizą, jeigu nori nuvaryti tą viešbutį. Tai turi pildyti dėl vizos ir tada gal pateks į viešbutį. Viza patvirtina rašo per 72 valandas. Man sėkingai jau užėjo už būdelės, į kitą pusę nuėjo. Tiesiog ratu apėjo. Tie visi užėjo ten. Nu, įvyko nenumatytas, visiškai netikėtas dalykas. Tai yra, turėjo būti skrydis čia už kokių 3 gal valandų į Madagaskarą. Gausi taip, kad jis buvo atšauktas ir bus tik tai pusė 10 galbūt vakare. Žodžiu, tai va, tai gausim viešbutėlį ir dar pusryčius, pietus ir vakarienė ir 7 vakare veš atgal. O skrydis atšauktas buvo. Dar reikėjo pirkti Kenijos vizą, bet Kenijos vizą, žodžiu, reikėjo mums nemokėti, darbuotojas turėjo mums kažkaip nupirkti, mes sumokėjom, tai turėtų gražinti pinigus. Nu va, tai dabar gausis dar dieną Kenijai pabūt. Jau beveik parą mes jau varom. Dėl šios sutarties dalies aš nesutinku skūsius. Prusaitės Saulius kažkaip per tos konsus išgyveno. Gal geria daug per konsus, pažiūrėk, su blogės. Jo, va, įsimėtė žmogus, netikėtai dar vieną naują šalį. Pablatų, kaip sakant, vien dėl to, kad lėktuvas mūsų kažkaip nepasisekė jam šiandien. Bet... Jo, mums skrydį šiandien pusė 10.07 reikės šutint atgal. Toks papildoma, kaip buvo nusiukas dar, vat, pabūt Nairobi. Šiaip tai spėsoka, kad pas nereikia džemperiuko. Džembako. Į anglišką. Travel hymns. Kišam. Bandau. Išeina? O jeigu... Ištraukiu pašytą. Dabar kišk. Eik tu! Nu, sakyčiau, valgom taip pusiau skaniai. Aš galvau, kad blogai, bet negalvau, kad taip. Šiaip nustručiai cigydytojas būdė. Nu jau, ką tik. Taip tariam trumpą virtuvėlį, bet viskas yra nesvarbu. Yra čia geriausia. Jeigu nori šokt, tai visų pirma reikia išmokt, reikia išmokt. Pažiūrėjom kokie 10 minučių, sumokėjom eurą 70 su boltu. Turim porą valandėlių pasitrinti, pasižiūrėti, kas tas Nairobis. Atrodo, apleistas pastatas, ne? Ne. Atėjom į 27 aukštą, aukščiausią turbūt pastato gal. Hello. Kokia mes čia pastate? Jūs juokaujat. Normalu? O. Nice, tai čia daugiau žmonių, mes šį grybą pjovėm. Great, cool. Pažiūrėjau, čia helikopteris. Čia Kenijos sostinė. Brangų žiūrovas taip jau gavosi, kad... O! Kad čia yra Kenijos sostinė Nairobis. Oh, yeah! Vadovaudomis visais saugumo visom priemonėm, tiesiog užsilipom ant čia.
Ir ką? Ir nieka. Aš prišykęs, dabar man labai baisu. Taip, tai čia panoram. Iš tikrųjų, tai mane šitas pats kraštas toks nelabai. O, fotografas reguliuoja, režisorius režisuoja. Bye, give me five. Štai taip, pasibuvom ten ir tai vadinasi Kenyatta International Convention Center. Senas pastatas toks, sporto rūmų laikų. Bet viršutį, ten. Sakom, kad turi panašumų į Adis, iš kitos pusės tie miestai viens nuo kito nėra, kad jau taip super toli būtų. Ir gatvėje kas 20 metrų fotografą, va gali nufotkinti, gali būti Dončičiu. O, galvau, kad čia aš. Ai. Žiūrėt, čia galvau aš. Mus vadina Good People ir dabar, kadangi trūksta pramogėlių grinai Nairobi, tai gal varom pasis... Batakas iškrito. Prisim pasisukti. Jo, maždaug už eurą 70, aš čia papramogausim, jeigu aparatūra veiks, aišku. Akumas. Pajungtas. I'm saying I love to disappoint you. My remote is not working. Are you around? Maybe you drop by tomorrow. Esi bandžius ant to 360 baby? Jo, per mamos apdovanojimus. Per mamos apdovanojimus. Nu, čia bandėm, bet va. Batarkė pasibaigė žmogui. Tai gal norėtų batus pasivalyti? Norėčiau. Džiau. Dabar nori fotosesijos, tai tau atsiūs. Fotosesija 100 kainuoja. Nu, davai. Turi profesionalę. Varyk. Čia padarys tau? Nu? Keli. Nu, kaip gražiai šitą turėtų atfotkintis. Užleisk vietą. Ką daryt, nemokit? Jonas paprašyk, kad parodyt. Jos tam mėlynys. Ok. Šiauri gražiai. Nu? Ačiū, ačiū, ačiū. Keli. Oho. Nespėjom suktis. Gerai, pasifotkinam, reiškia, po to išsiemo kortelį, įdeda į telefoną ir turėtų atsiųsti emailą, taip supratau. Taip. Nu, iki 2 eurų kainavo šitas. Euro šiam, euro 7 kažkas. 2 žmonių. Skoj. Dėkam nuo traukytės, o ne, ką atsiųstų? Jo. Nukirstas rankos, karčiu. Tai prie mašinas. Okay. Gerai, sakai kurią. Šiaip, kad nereiktų tų statyti stotelio, tai tu vaikšti tiesiog su numeris pats. Pats būni, kaip čia stotelė. Šiaip, tai tiršta žmogeliukų, tiršta. Čiuvakas pats ir nulaužė šitą stulpą. Bandom list, praeit, eit. Visada saugom čiurnas ir kelienius. Labai daug europiečių matau. Spėjom, eip paskutinę sekundę turbūt į tą lėktuvą. Sako žmonės, kad išeina, mes bet tik ateinam greitai, nusifotkinsim ir išeinam. Gerai, sulipom ant mūsų. Nes jau reikia važiuoti viešbutį, beje. Kelių nepaliksim. Miau ir nukūrė.
Džiauriai gerai, nes su mašinom čia būtume važiavę dar pusvalandį. Vairuotojas įjobino į mikriuką. Gražu žiūrėti. O mes važiuojam į oro uostą. Susidūrė mūsų šoferiukai. Garsas buvo, bet nieko čia neatsitiko, man atrodo. Šūkis visi. Ką? Koks biškai išgėra. Prikalęs policininkas. Atėjo, pasižiūrės, įvertins. Įdomu, kaip sprendžia. Pažymėjo įvykio vietą. Vietą atkrėtusi detalį. Ką? Nagudėmė, ar įvykia ten atalį? Kažkokis griovis, abu nuvažiavome, dabar aiškintis. Galiausiai. Išnešam. Taip tariant, važiavom į oro uostą, atsitrenkė mikriukas su autobusu, nulūžo priekis, vat kaip matot. Gerai, kad truputėlį anksčiau išvažiavom, bet iški aparatūra sulūžo. Dar turim 2,5 valandos ir pusvalandį važiuoti, tai gal viskas ok. Detalė pasirodo priekyje. Nenukris? Gal ne. Turėjo būti 2:30. Mhm. Tai dabar jau dar vėluoja. Ja. Dabu. Kenijos avialinijos superinės. Pasikeitė skrydis. Sorry, čia pakeitėm laiką. Atsiprašau, dar kartą pakeitėm. Sorry, čia dar biškį gražinom laiką. Sorry, vėl pakeitėm. Excuse me, jau sudinam, gerai. Reiškia taip, atsidaro skrydis į Briuselį. Ir viskas gražu, balionai. Ašaros džiaugsmo, kad Briuselis. Kadangi tiek laiko, sakau, Nairobi praleidom, tai mes net dainą spėjom sukurti Nairobi. Nairobi, Robi, Robi, kurgi tu leki? Gerai, Madagaskaras. Madagascar is good. For holidays? Of course. Not for work, huh? Ketvirtą ryto, labas rytas. Čia jau net ant lentos buvo užrašytas. Iškviestas ant lentos. Atrodo, kaip į kokį astarėm šiaurę. Pažiūrėk, kaip žmonės apsirengė. Nu, šaltok. Tu žvelgiai pro savo langą, bet manęs tu nematai. Aš kažkaip, man nelabai tikisi, kad čia yra Madagaskaras. Kokios bažnyčios? Koks vaizdas? Ketvirtą ryte įėjom šitą nuostabų butą su fantastiška panorama. Griebiu savo kuprinę ir einam į kitą viešbutį. Šitas mums pasidarė neįkandamas, per brangus, ne mūsų kišeniai. Čia yra Kauno karmelitų bažnyčia. O kai kur čia ir nėra? Čia Kauna? Bet... Su kirviu papjaustytas kumpis.
Valgysi? Ne. Labai seksi. Visą kitą, okei, bet kumpis tai šis jėga. Ar mūsų dar ant mano nosis? Taip. Jėga. Ką reiškia, kad tu iški šūdinės ar ką? Ne, čia reiškia, kad šalia kažkur yra labai labai skanus kumpis. Voilà. Thank you. Toliau čia stebina ne tik šis tas kumpelis, kuris niekada tikrai nebus liestas už jokius pinigus. Kitas dalykas dar yra labai skanus apelsinai. Kauliukų daugiau nei pačio apelsino. O šią ananasą pjaustė su svogūnų peiliu, aš jaučiu. Šiame miestuką lygis, absoliutus lygis, lygenis lygutis, kaip gražu. Nu, super. Gerai, miestas kūrintis stiliuką visai. Vat ko mes neturim, tai mes stiliuko neturim. Šiaip tai einam iš šito. Hello. Hello. Wow. No, galvoj čia mūsų visai nebūtų. Tai. Dar nusprendėm papižonauti dar vieną dieną. Blamo, su batais nusiemam davai. Oi, aš su Versace, tai gal galiu? Ne, kito. Tai žodžiu, nusprendėm papižonauti dar vieną dieną, tai apsavradysim bliu. Mačiau, kad langai labai dideli ir tai yra super. Čia yra toks kaip jau miesto centriukas. Yra keltą vietą, kur reikės nuvaryti šiandien, bet prieš tai, pirmiausia, jeigu kam įdomu, kako. Va, tokių vėliavų reiktų nusipirkti. O su šitą mašiną pavažiuoti. Kol kas sudėtinga išėjai įsikraustyti, nes tiek vaizdas, tiek nuotaika, tiek viskas yra labai gera. O čia norėjau susipažinti su valiuta 24 LT laida. Mes turime Madagi Sakara 10 štukų. Koks dar yra? 20 štukių. 10 štukų yra apie 2 eurai su trupučiu. Va. Daugiau tai visokie kitokie. Jau ką, iš Lietuvos atsivežkit dolerius amerikiečius arba eurus ir čia pasikeisti į Madagasakara pinigėlius. Rubrika baigta. Jeigu tu ko sėgandai, tau visą tapą nes policija. Somplon, tai yra virš euro kažkiek, tai jis gal euras 20, euras 30. Gazolinas apie euriuką. Ką čia eit, jeigu varom su šitų mažiukų, mažulyčių? Hello, very nice car. Hello. Gerai, važiuojam su mašina. Čia tai rimtas šmonas. Nu va, užsiprašė apie 4 eurus, matau 4-5 eurus, kad pavyzdžiūrėtumės šitą automobilių. Manau, kad dvigubai pigiau kainuoja. Aš įtariu maždaug, kad sveikčiau užsitvešinti dvigubai, nes tikrai nėra toli važiuot. Nu, bet tokia turim ant egzotį. Pasiderėsim kitą dieną, šiandien labai geros nuotaikos, tai tingisi derėti. Ir tingisi vaikščiai. Žiūrim, kas per automobilis. Čia dar Renault, aš kaip suprantu. Jis nieko neturi, nei rankinų, nei nieko. Tok, pažiūrėsim, kas čia dar geras. Čia pavadinimas Tana, reiškia, iš tikrųjų yra Antananarivas. Taip vietiniai sutrumpina šitą pavadinimą, kad nereiktų taip ilgai sakyti, jo kiek ten tų antanų, nanų yra, tai Tana tiesiog pavadina ir viskas. Tiesą sakant, valstybės pavadinimas irgi ne ką trumpesnis. Madagaskaras. Senamiesčio grindinukas, viskas kaip reikia, pastatai. Pastatai irgi visai gražos, turi kažkokį tai architektūrinį stilių, sakykime, visai tais neblogą. Kai kurios vietos tai iš vis atrodo fantastiškai. Tokie kaip ir Prancūzijos truputėlį. Įtaka šiame mieste. Čia kaip šitas namas, kaip panašus kaip Juozapavičiaus prospekte, kaip Vilniaus. Viskas čia visai neblogai. Svirtis arba pritaikyta, arba tokia buvus originali, kas iš tikrųjų stebina jau iš karto. Bet įsivaizduoju, keletų metų čia ir koks automobilis. Pagal logotipą tai Renault, bet čia gali būti tik Renault vairas, čia gali būti nebūtinai Renault automobilis.
Bet žinant, kad prancūzai turi didelį įtaką ir pežas priekį važiuoja, tai čia gali visai turėti būt ir Renault. Va, važiavam su šitą mašiną. Namai girti, vaidžiukų man jūs glėbi, bėga skruostų ašarą skaidri. O močiu, o sant galvė, neraudo šalia aš vėl, nusijuok, o žylas tėvužė. Taip, bet jie pigesni net už pomidorus, bet mum vieną už... Tu jokauji. Žiūrėka, neša. Nustok, papa. Gerai, ką šitas? Gerai. Nieko panašaus nesu matęs. Bėjau pranešti, kad tas avokadas kainavo 10 centų tiesiog. 10 centų tokio dydžio avokadas. Amerikoje kad 5 baksai turbūt. Kineterapija. Terapi. Šiaip čia labai daug keistų dalykų, tokių nematytų žmonės daro. Švelniai tariant, šio turgų šokiruota, šiek tiek daug įvairiaus veiksmo. Ką padarė? Oi, kaip įdomiai pradeda minėtas kojomis. Leidžia smūgį dar vieną ir vėl krenta minėtas. Ne smūgiai, smūgiai. Aš negaliu patikėti tuo, kas vyksta. Štai taip prasideda pirmas raundas. Galiu, oi, kokį smūgį veidą prasileidžia. Ir skaičiuoja knockdowną teisėjas dabar Minedui. Ir tai yra techninis knockoutas ir kova yra pasibaigusi. Ai, kaip gaila! Kaip gaila. Prausmūgio gavo į skruostą. Nu, ganėtinai, taip sakant, atsimušė į koją tiesiog. O kas čia per velniava? Visi nustebė. Iš? What is this? Is it sweet? Chicken? Coco. Banana. Šiaip labai didelis užterštumas, visi dūmina. Čia net A, va, gal matas kažkaip juoda net. Bet čia pat ir iš architektūros va, turi ką pasiūlyti pastatėlių, kokių gražesnių. Nu, bet realiai smogas toks juodas eina iš tokių renuškių ir panašių tokių automobilių visokių. Jeigu nori šokt, tai visų pirma reik išmokt. Susidurėm su didžiulėmis problemomis, jau išvarstė Air Madagascar. Air Madagascar puslapyje, kartais skrydžių yra, kai kur nėra. Puslapyje parašė, kad rytoj nosybė nėra, per kivį, kad yra. Nežinau, ko tikėti iš tiesų, po to norim dar į kitą vietą nuskristi. Ir žodžiu, nesusitalpinam visas atostogas. Didžiulės bėdos, didžiuliai nesusipratimais, o su mašina nenorim važinėti. Nes kiek girdėjau, keliai labai blogi. Labai ilgai važiuoja, kažkeliolika valandų kratytis, turbūt malonumo maža, tai reikia kuo labiau suskraidyti. Tai turbūt vienas važiavimas yra neišvengiamas, o daugiau gal šiai susiskraidyti. Pildom dokumentus vadinamus ir gal per kivį nusipirks. Jeigu gausim tą numerį užsakymą, tai tada turėtų per Madagaskaro puslapį rodyti. Bandysime išdurti sistemą. Na, lėktuvas, kaip matau, nėra labai apkrautas, ta prasme.
Gal dėl to ir neskraidai tas vietas dažnai kitas, nes šit nieks ir neskraido. Gerai, reikia dar gidą susirasti. Gido vardas. Rekamata kafafo. Gerą gražų rytą. Visgi vakare nusprendėm, kad reikia skristi iš čia į salą, į kurortą. Tiksliau prieš 5 valandas, o dabar pats laikas susirasti patikimą taksi automobilį oro uostą. Turime 2 valandas iki skrydžio. Kuris bus patikimas? Važiuojam su šito oro uostą. Dar kartą. Patinkai, kai reikia važiuoti oro uostą, geriausiai tokius automobilius pėstis. Senare 9 štukų, atvažiuojam čia už 8 štukų. Bet aš 9 štukų yra 2 eurų. Bet aš 9 štukų tiesiog neturėjau, tai negalėjau jam pasiūlyti. Čia Kuba. Jungia laisvą, kad nuo kalno nuridėt. Taupyt benzino. Tai skubė, aišku, reikia kūro užsipilti. Ar turit kūrą, jeigu neturit, viskas. Kaip reisa dabar kešta. Plačia gatve, žingsniuoja panelė, šiltas vėjelis kilnoja jo. Juodus plaukus skedena vėjas, aš juos skedenčiau, jei būčiau gulėjęs. Ta mašina turi ganėtinai ribotą greičio padavimą. Lenkia, kas netingia, ar ne, Ninze? Lendam iš urvelio. Thank you, sir. Thank you. Bye. Bye. Baigės pinigas. Dabar varom su nacionaliniam oro linijom į kurortą salą. 200. 100. 3, 4, 5, 2. Bye. Bye. Pagalvus, pamiršau tą pizzą, taip pat sveikinam beveik. Nu ką, einam skristi. Gerai, linksmai posėdžiavom šitam vietiniam terminale. Buvo atėjusios merginos, kur klausė, apklausą darė. Kaip šitas oro uostas. Iš tikrųjų, kėdės yra superinės, kaip kokiam sporto rūmose ar kažkur. VIP salytai. Mažas oro uostas. Bet jeigu tai paremontuotų, gerą tokį vintažinį stilių išlaikys. Va, dabar skrisim nosybė. Pažymė su šitais ir va. Ir tavo tapkės pažymėjo. Mano bagažas. Šliopkės. Ir dar iš tos pusės man fotkintų. Tai būtum auksinis aparatas. Imito televizijos lygio žurnalistas. Taip, ir štai ir beatboxą dar. Gerai, skrendam į Nusibę, tokią salą, kur arčiuką. Žodžiu, kur anksčiau būdavo iš Varšuvos tiesioginiai skrydžiai į Madagaskarą, po to jos panaikino. Kažkada skelbė, kad net iš Vilniaus, ale čia tiesiog jis beveik skaitosi per Varšuvą liktis, taip tokia situacija buvo. O dabar lipam į lektą. Thank you.
FKF rašo. FKF yra vyras. Kokius pratimus patartumėte daryti šonams? Taip, FK, šią užduotį galėsiu, gal išeisi, galėsiu, atsakysiu. Yes. Nors vis tiek netikiu, kad šitie mano žodžiai prisibels jūsų širdis. Kodėl pas mus tiek debesų? Bažnytėlį debesų. Gerai, skrambi nosybę. Nosybę. Gerai, o Renault 25 už 5 štukų, čia už 10, už 12 eurų. O, einu prie, pažiūrėk, kokia kosminis automobilis. It's car from the future. Eik tu savo, čia kosminė Renuškė. Iš kur tokios traukės senovės, bet čia pistiliova visai tokia. Kaip ta sostinėlė čia atrodo. Vilniuje čia asfaltavę. Bet vaikšta per šalį gatvį. Čia jau gerai. Ajai. Ajai. A? Ir tuktuko atsirado krūva. Atrodo, kad Indijoje mes vėl. Indijoje. Hello. Boston. Self. Važiuojam iš šitą viešbutėlį, 105 metrų, kol kas sunku patikėti, kad čia aplinkui gražu ir fainai. Svarbu Renault nesulūžtų. Taip, pasimėl dugną. Jeigu tiek Renuškį išgyveno, išgyvens ir šitai. O, čia. Nu, kaip atsidaro duris, kaip pas tave? Neaišku. Pas mane irgi žinok, aš net nežinau tiksliai. Gal iš lauko. O, tu atvažiavom į kurortą. Nieko gero. Super, pasakau, kad bet kad išėjti pasieina iš karto iš namų, tai yra kažkas nuostabaus, kažkas fantastiškas. Iš tikrųjų, tai labai noriu žaisti futbolą ir ieškau, kas galėtų turėti kamuolį. Nereikėjo ilgai ieškoti. Tai ką, Neymaras pasuos? Gerai, Madagaskaro futbolistai labai rimti, todėl, man atrodo, jie nusipelnė euro 2024 fulės kortelių, nes čempas artėja. Pasižiūrėsime, ką jie įsirinks, kokį futbolininką ir kas jie skaitys yra esą. Gerai pasakiau lietuviškai. Okay, you this. This. Open. This is good. Pedri. Pedri. Ambat ginazio, ambat. Here come, me era gol. Oh! This is good. Pona šika.
You can. Yeah? Goalkeeper, yes? Taigi su mumis Oliveris Kanas, Timo Werneris ir Pedri. Ir šiaip kažkoks bišas atėjęs, prisiplakęs. Na, aš noriu priminti, kad galite nusipirkti šias korteles Pekto.lt arba eikite į Maksimą, iki Rimi žaislų planetą ir rinkit korteles, mainykite su savo draugeliais, vaidinkite, kad jūs esate tokie futbolininkai. Gerai, važiuojam su tuktuku, kažkaip priimna Indiją. Indija, yes? Indija. Už 70 nuveš ir parveš. Lemurelandija. In minute. Šlanga. Šlanga, kuri Benji. Slovikas. Hi. Ne Benji nu atsinešti. Ava. Kastelis padėtas gale. Panašu, kad indai užvežė krūvą pažažų. Praktiškai visa sala su tuktukais važinėjo. Arba galima važiuoti su mašina ir mašina vis tiek talpesnė, galima normaliai ir pasikraut. Va čia taip atrodo viena gerokai pakrauta mašinėlė. Dabar, kai aš grįžtu namo, kas kart suspaudžia širdį. Gera matyti to, su ko užaugau vaikystį. Prisiminti viską, kas buvo blogo ir gera. Mėla, sugrįžt namo, kur visada manęs laukia. Tos pačios gatvės, kiemai, rajonai. Praplaukia pro šalį ir nutikia mane maloniai. Čia viskas sava ir gerai pažįstama. Labas Lietuva, sveiki, seni pažįstami. Yeah, yeah, centras, čia Žaliakalnis. Aleksotas Dainava, Eiguliai, Panemūnė, Vilijampolė, Šilainė, Šančiai, Petrašiūnė, visi su mumis. Gerai, vykstame į Lemurlandiją, reiškia biletas 10 euriukų. Turim valandą laiko, reikės greitai žiūrėti viską. Iš pradžių galvojom, gal čia alutį gamino, čia kvepalus, ne? Parfumą. Radau savo svorio svarstyklės pagaliau galiu pasakyti. Nu, kiek priaugęs. Tom aštuoni. Oh, valio. Ne, nenusipenėjęs. Matro, jo akis padarytas, žinai, šitą... Grinai, miesto kameros taip žiūri. Tai jeigu čia taip prišikta, tai turėtų būti kažkur kažkoks didelis, kas prišik... Kas tu dabar? Ką tu? Jo. O, tu šokai. Sifaka. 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 I can give. Yes. Flat your hand and then it takes your hand and it's something. You know, so. Ui. It is macaco. Ačiū labai, labai, labai malonu. Nu, kaip?
Nekrizė. Viską išlaidžia. Normaliai. Vaikštų ant dviejų kojų. Na. Geras, tik jūs nesusipykite, draugeliai. Žiūrėk. Ja, turi šitą pirštą prisitraukti. Gerai, viskas. Ja. Yra. Neskiri, bet... Nu. Bet jopa. Ir du laktis, lengvės parštis. Opa. Black shirt. Kaip tu nulipsi? Viskas. Ką? O kas dar? Šitas pirštas laidžia, matei? O. O. Nu filmuok šitą. Kas čia dabar? It's too small. But they do the attack or no? Yeah, look. You can attack. So with your finger, you can cut your finger. Yeah. So not good to all them. 80 baby born, survive only 2-3 of them. Uh-huh. They eat each other. Valanda baigta, skelbiu posėdį baigtą.